TV3 televizijos ir žurnalo Žmonės laidoje. Žmonės, kurie įminė paslaptį, kaip suvaldyti savo svorį ir tapti laimingais. Realiai tai nėra paprasta. Tai reikia labai griežtai susiimti, nes yra griežtos taisyklės ir jeigu tu jų laikysies, tu tikrai turėsi puikų rezultatą. Aš save myliu ir aš nenoriu save skriausti. Tiesiog Angelas Sargas pačiu laiku mane pričiupo už uodegos ir liepė susitvarkyti, nes būtų negrįžtami procesai būtų įvykę tiesiog. Apie tai laidoje Visi mes žmonės. Sekmadienį 17:30 per TV3.